pasakiau, kad važiuoju į Švediją. Turėsim trečią Drift Masters etapą. Kaip mes nusiteikę, vaikinai? Prašau. Gerai nusiteikę, žodžiu. Kito ekipažo irgi galėtume paklausti, kaip nusiteikę? Berniukai, kaip jūs nusiteikę? Čia mums reikėjo spaudai šiai ponė ir pilekam. Ai, tau spaudai reikėjo. Aš nusiteikę puikiai, mums liko 1 valanda ir 29 minutės iki kelto. Tai mūsų planas dabar yra toksai, kad mes vykstam iki kelto. Tada persikinam keltų, keliaujam į trasą. Ketvirtadienį ten tokia techninė diena. Tada penktadienį mūsų laukia kvalifikacija. Pušinsim iki galo su jau naujų jaunesnių Eurofighterio. Ir tada šeštadienį mes, kai jau praeinam kvalą, maudžiu vėl iki galo. Ir tikimės, kad plasdens Lietuvos trispalvė ne tik ant Beno mašinos stogo, bet ir ant pečių ant podimo. Bandymą susistatyti pitleiną. Ir kažkas turėtų čia pareguliuoti kažką, bet stovi Black Smoke autobusas, tada italo kregždė, kažkieno namas ir mes. Ir kai sureguliuosim, susileisim. Reikia, kad va nubirgint tiek reikia, nes negalim uždaryti bokštų. Tai va dabar tiek dapylėm, kad turim nuburbeną, matai? Nes aš saliarką suvairiau. Malas. Nu, iš Omano grįžom buvo tas bučiokas. Aš žinau, kad 100% ten bendas. Na, leika, pilu ir... O, gliamba sako. Šiandien planas sulaukti briefingą už 3,5 valandos, o dabar, kaip ir įsikūrėm, po kolektyvas lipdukus klyvoja. Reikia susirasti savo kūrą, kurį švėdėjai palikom, tai reikia susirasti, atsivežti, bet panašu dar nėra to vairuotojo atvažiavusio, tai reikės pabandyti paieškoti. O šiaip viskas puiku, nuotaikos puikios, susistatėm pakankamai greitai, kaip ir pasiruošė. Ten eisiu,
Tai ten neįsiu. Aš neįsiu. Nu, jeigu visi eis, bet tai visi neįsiu. Tik sakiau. Nu va, mes esam Driftmasteriuose trečiam etape Suomijoje, trasoje, arba kitaip atrakcionų parke. Čia turim trasą. Ten, kur atbulio arka, jeigu matot, ten yra startas, nuo ten bėgėsimės. Kažkokio tai stabdymo zonos įsibėgėjime nebus, kaip būdavo, vingio ar kažko. Galbūt bus taškas, nuo kur akseleruotis. Toliau turime šiaip pakankamai siaurą, tai sakė, dalins iš dviejų dalių arba duos didesnę dalį, turbūt iki šitos linijos pirmam važiuojančiam, nes nori mandžių. O čia turėsim pirmą klipiną, bet dar neturim. Tai čia tokia irgi triki vieta, turbūt tos padangos nubraukytos bus. Ir čia pasiemus pirmą klipiną, einam į sieną ir sienoje turim ilgą antrą klipim boksą, po kurio bus tikrai sudėtinga įlysti į vidinį. Čia turime tikrai mano galvą sudėtingą vietą, nes ten pasiemus antrą klipim boksą, asfalto danga eina žemyn ir plius jinai va, toj va vietoje, jeigu matosi, eina dar taip. Ir nuo tos vietos mums reikia atsispirti štai va čia, va, kur realiai stovi paspirtukas, ne didysis, o mažasis, ir čia turėsime vidinį klipim boksą. Tai mano galva bus labai sudėtinga atsispirti iš tos vietos, nes pirmas dalykas į pakalnę greitį pagausim, o antras dalykas asfaltas taip eina. Tai reikės realiai į kalniuką atsispirti. Tai mano galva tikrai turėtų būti sudėtinga šita vieta. Ir pasiemus vidinį klipiną persimetam, bet negalim būti šalia kerbo to vasekančio vidinio, grubiai metras pusantro nuo to kerbo. Čia turime grubiai ketvirtą klipim boksą, tai kažkur nuo ten. Iki turbūt vat, sienos galo. Iš to vidinio turim ateiti čia, pasimti šitą. Ir tada vėl, kas man labai patinka iš tikrųjų, bet manau, kad rytoj patiks, reikia pralėkti pradžiai. Į pakalnę, realiai čia prasideda pakalnė, vėl bėgėjantis, važiuoti į penktą klipim boksą, ten va, jeigu matosi prie padangų. Tai štai va, ten va, prie padangų turime penktą klipim boksą. Ir vis dar ėjimą į pakalnę. Ir realiai ten jokios stabdymo zonos nėra, tai nuo tos sienos iki penkto ir čia toliau, nežinau, ar pavyks sustoti iki žalytės šitos, nes nuo šito krašto reikia važiuoti metr, nu, pusantro metro, sakė, vidurių trasos. O ką, po to persimetimas, ties mėlynai baltų kerbų yra stabdymo zona, ten va matosi, kur vėžės, ten stabdomės. Ten yra, nežinau, per kamerą ar matosi ir nesimato, bet toks neblogas pakilimas. Tai aš manau, kad jeigu stabdysias taip, kaip atrodo, kad baisu, tai sulysi ten į vidų. Tai čia reikės drąsos ateiti greitai, bet ne per greitai, kad neatsidurti sienoj. O pasiemu šeštą, turime septintą ten, va, kur žmonės. Tai va, tą pasiemam, vėl lendame į vidų ir grubiai va čia va, turime paskutinį aštuntą klipim boksą. Ir finišas, o finišas per trampliną, bet turbūt irgi nesimato. Tai va, tokia trasa, iš tikrųjų nėra tikrai greita. Šiaip man kalnuotos trasos patinka, tai turėtų visai čia neblogai būti. Ir tiek, o ką, mes turbūt lekiam pailsėti. Ir rytoj bandysime pasitreniruoti, pralėkti ir lauksime kvalifikaciją. Susimatom rytoj.